Sveiki, ačiū, kad remiate jūsų dėmesį sausio 20-osios trumposios žinios. Krašto apsaugos ministras Arvydas Anušauskas savo interviu pranešė, kad šalies institucijos pradeda rengti visuotinį valstybės gynimo planą. Toks planas turėtų apimti įvairių valstybės institucijų vaidmenį šalies gynyboje ir visuomenės įtraukimą į šį procesą. Taigi, iš esmės kalbama apie vadinamąjį visą apimančios gynybos modelį, angliškai tai vadinama Total and Comprehensive Defense. Ministras teigia, kad kol kas šio plano rengimo darbai yra nevieši, tačiau vėliau visuomenė bus supažindinta su šio plano apmatais. Lietuva jau ilgą laiką turi patvirtintą šalies ginkluotos gynybos planą. Jis dėl suprantamų priežasčių yra slaptas. Tuo pat metu tiek ekspertai, tiek valstybės pareigūnai ne kartą pabrėžė, kad šaliai trūksta visapimančios gynybos plano. Pavyzdžiui, 19 metų lapkritį buvęs kariuomenės vadas ir tuometinis Gitano Nausėdos nacionalinės saugumo grupės vyriausiasis patarėjas atsargos generolas Jonas Vytautas Žukas teigė. Rimtas trūkumas yra tai, kad mes iki šiol esame parengę tik ginkluotos gynybos planus, neturime plano, kuris apibrėžtų visuomenės ir valstybės institucijų atsaką į galimą karinę agresiją. Neturime plano, kuris tiksliai numatytų, kokį vaidmenį turi atlikti neginkluotas pilietinis pasipriešinimas. Citatos pabaiga. COVID-19 krizė pademonstravo, kad trūksta pasirengimo ir koordinacijos ne tik šalies gynybai, bet ir krizinių situacijų valdymui. Atskiros institucijos prastai koordinuoja savo veiksmus, visuomenės įtraukimas taip pat iš pradžių buvo nepakankamai koordinuotas. Akivaizdu, kad trūksta ne tik visapimančios gynybos plano, bet stipraus sprendimo prieimimo centro su pakankomomis galiomis, kuris koordinuotų visus klausimus susijusius su visapimančios gynybos sistemos formavimo ir funkcionavimo. Šiandien įvykusi Gitano Nausėdo sukviesta valstybės gynybos taryba taip pat svarstė su šia tema susijusius klausimus. Prieš posėdį prezidentūra informavo BNS, kad VGT daugiausia dėmesio bus skiriama strateginės krizių valdymo sistemos apžvalgai ir jos tobulinimo gairiams. Taip pat bus kalbama apie valstybės ginkluotos gynybos koncepcijos 15-21 metų apžvalgą ir 21-28 metų koncepcijos projektą krašto apsaugos sistemos karinių pajėgų vystymo prioritetus.